Komandos kapitonas Paulius Jankūnas Dalinskas. 90. Paulius Petrilevičius. Pavyko tai, kad laimėjom, kad esam dar vieną dieną daugiau visi kartu, o kas nepavyko, tai manau yra daugiau mažiau logiška. Tikrai labai sunku įdiegti sistemą, kai neturi visos komandos, tačiau mūsų situacija yra tokia, kokia jinai yra. Aš tik tikiuosi, kad su kiekvieną dieną mes perprasim, ką norim vienas iš kito ir viskas eis į gerąją pusę. Sakau, atsidavimas ir noras išlošti buvo tikrai, tačiau yra daug klaidų ir nelabai aš galiu ant žaidėjų pykti, nes jos yra logiškos, labai daug nesusižaidimo dalykų, labai daug nesuprantamų sistemos dalykų jiem visiem ir sakau, aš galvoju, dar tas bus gana ilgai. Kalbant apie tos jūsų komandos pozityvius dalykus, Paulius Valinskas tiesiog fantastiškai pradėjo rungtynes, susidaro įspūdis, kad jis žengė žingsnį į priekį po praeito sezono. Taip, aš galvoju, tai dar vieni metai jaunam žaidėjui, būnant sistemoje, jisai tikrai pasidarbavo iš širdies vasarą, įsigydė savo traumas ir jau pernai matėsi, kad jis mums gali padėti, kaip sakant, stengsimės jį dar labiau integruoti į komandą ir ieškosim, jeigu jis taip ir toliau žais, ieškosim jam kuo daugiau minučių. Kada turėtų būti visiškai pilna komanda, nes atrodo šiandien Ulanovas tik pirmoji komandiniai treniruotai buvo, ar ne? Nu taip, sakau, situacija yra tokia, kokia jinai yra, mes jau jos nepakeisim. Ir stengiamės prie to prisitaikyti, važiuojam rytoj į Londoną, atvažiuos iš Londono grįžius Mičičius, bandysim jį integruoti, sakau, tuo pačiu metu stengsimės, aišku, nedalinti taškų ir, kaip sakant, laukia daug darbo. Martynas Varnas išvyko į Pasvalį, o Arlauskas pasiliko, tai kodėl buvo tokie sprendimai priimti? Galbūt dėl to, kad, sakysim, Varnui jau reikia tikrai, jis jau atžaidęs eilę metų NKL lygoje, jam jau reikia žengti tą žingsnį į LKL ir į aukštesnį lygį ir čia pas mus gana sunku, kad jam būtų gauti minučių, o Martynas, jisai šitas Arlauskas, jisai žais per, kaip sakant, dvi lygas, o ta dviguba licenzija ir tikrai tai yra dar vienas žalgirietis, malonu, kuris šiandien debiutavo. Ir manau, jisai tikrai, vėlgi pasikartosiu, viskas priklauso nuo jo, bet jeigu tokiais žingsniais toliau eis į priekį, jo ateitis yra labai šviesi.